Treneri, pirmas rungtynės Vilniuje tokios labai sunkios su Lietkabeliu buvo. Kas šiandien pavyko kitaip, kad pergalė žymiai užtikrintesnė? Visų pirma, norėčiau pasveikinti Lietkabelį ir visus fanus Lietkabelio. Tikrai malonu čia žaisti ir sirgaliai supranta krepšinį ir palaiko savo komandą. Ir tikrai Lietkabelis šiandien ką galėjo, tą darė. Bet paprasčiausiai mes buvom kita komanda negu prieš 3 dienas ir tikrai mūsų koncentracija, net galit pamatyti, kaip žaidėjai funkcionavo vienose ar kitose rungtynėse, tiek tas pats Kavaliauskas ir kiti tikrai funkcionavo daugiau žaidėjų, išpildėm daugumą numatytų dalykų ir pasiruošimo metu, ką planavom. Gynyboje, tikrai laimėjom šitas rungtynės gynybą. Atakoje gan neblogai tikrai dalinomės ir gerai dalinomės, 20 asistų, 19, tikrai dalinomės su kamuoliu, žaidėm komandiškai. Truputį per daug padarėm vėl klaidų, bet tai eilinį kartą parodo, kad kokį turim potencialą ir padarant 20 klaidų, laimėti 20 taškų išvykoj play-offuose prieš tokią stiprią komandą, tikrai mes turėtumėm kur dar tobulėti ir buvo jų daug neišprovokuotų. Taip pat turiu pretenzijų šiek tiek, kad padarėm per daug gal tokių neatsakingų baudų metimo metu, vėl tokie lengvi taškai ir tuos dalykus tikrai turėtum pataisyti, tikrai neblogai ir gerai kovėme šiandien dėl kamuolių, dominavom lentą, aišku, su mūsų ūgio persvara ir atletiškumo tas turėjo įvykti. Šiandien išpildėm 90% tą, ką buvom numatę ir sveikinu savo komandą, mūsų fanus ir tikimės, kad trečios rungtynės susiklostys vėl pagal mūsų norus, nes tikrai Lietkabelis negalima atsipalaiduoti, Lietkabelis tikrai stipriai subalansuota ir tikrai komanda turinti charakterį, turinti gerų trenerių ir manau tikrai mums bus nelengva. Tos pirmosios rungtynės trečiadienį galbūt tokiu atveju galima sakyti buvo spyris užpakalį, kurio reikėjo? Pasirodo taip.